Labas rytas, Nijolė. Labai smagu šeštadienio rytą jūs matyti savo pašnekovo kėdėje. Atrodot fantastiškai. Labas rytas ir nuo tokių pagyrų antrą kartą labas rytas. Pusryčiavot ar ne? Mano duktė tai gazdindavo visada. Atsikėlėj 0,7 litro vandens ant tuščio skrandžio. Pamokos. Taip, griežtai atsistoja su tuo 0,7. Įsivaizduokite, nu, ne pusę litro, 0,7, tai dar daugiau. Nu, ten maždaug geri, jau dvi stiklinės, taip. O prie to 7, o dieve, nu, ne, bet galiu, turiu pabaigti, turbūt pabaigti. Nu, ir ką, ir pabaigi. O paskui, kai tiek vandens prisigeria, aišku, pusryčiai ir nusikeli šiek tiek. Vėlyvi tampa. Taip, vėlyvi. Sugalvoti, išmastyti ir ne šiaip sau. Bet Agnė jūs mokė visą laiką, ar ne? Oi, gerų įpročių. Oi, kaip mane Agnė mokė. Jeigu mes nuvažiuodavom į ten, sakykim, kažkur pailsėti, tai pirmas sakė. Jokių užkandžiavimų. Pusryčiai, pietus, vakarienė. Ką ten krepždini? Vėl kažką krepždini. Jokių užkandžiavimų. Ir tiesa. Nu, pabūdavau ten aš su jie 7-11 tų dienų, nu, taip maždaug 3-4 kilogramai. Oi. Puiku, reiškia, ko gero, tas užkandžiavimas visai ir nereikalingas. Nijolė, tai gerų įpročių jūs mokino Agnė, bet gaminti, jei išmokinot jūs, nu, tai jau kaip kitaip. Taigi, ar gali ant kriaušės aukti oboliai? Arba atvirkščiai? Nu, iš kur jinai išmoko gaminti maistą? Aišku, kad iš mamos. Kaip šiandien atsimenu, gal kokie buvo trys metai turbūt, aišku, nepasiekia tos pintelės, pastatai kėdė, sustoja, sėma šaukštą, dabar piti, darysiu piti. Nu ir ką, miltai, vanduo, maišo, blynai, tai blynai ir ant lubų, ir ant spintelių, ir ant žemės, ir pabandyk sustabdyti. Tai ką noriu pasakyti, kad iš tikrųjų tai jinai, aš leidau jai maistą gaminti nuo mažų dienų. Ir va tas leidimas gaminti jai labai patiko. Jai paskui patiko, kai buvo 6, kai buvo 8. Ir kažkaip paskui su to svoriu buvo negerai. Ir tada jau jinai slėpdavosi ir pasigamindavo pati. Ir dar pasakysiu vieną paslaptį. Pas mus šaldytuvas labai buvo specialiai padarytas, kad girgždėjo. Su garsu. Ir kai jinai atidarydavo durelės, tėtis rėkdavo, Agne! Ir vėl iš šaldytuvą. Aš taip jam niukti. Nu, sakau, gėdos tu turėk. Nu, aš tada buvau kuda, jisai buvo biškis stambesnis, sako, tu nežinai, ką reiškia storam būti. Mm. Bet šiaip gaminti, tai iš tikrųjų, jinai labai mėgo, kadangi mėgo pavalgyti, tai mėgo ir gaminti. Ir jai tas tobulai. Taip, ir su laiku, tos profesinės žinios jai, aišku, didėjo, akiratis plėtėsi, labai mėgo skaityti. Na ir tada įsirituliavo į tokį dalyką, kad jinai turbūt ne šiaip gamino. Tai buvo gyvenimo būdas, tai jos buvo filosofija. Ir kas svarbiausia, kad aš manau, kad ta filosofija, ko gero, perėmė labai daug žmonių ir netgi pasinaudojo. Nes jinai buvo paveiki. Taip. Ta filosofija. Aš nežinau, Nijolė, ar jūs žinot, bet aš papasakosiu, kaip prasidėjo mano karjera televizijoje. Tai Agnė buvo mano mokytoja ir vyko vienos kulinarinės laidos filmavimas, receptų užkalbėtoja. Agnė buvo laidos vedėja ir buvo ieškota žmogaus, kuris kustų morkas, minkytų tešlą, būtų asistentas ir jos dešinioji ranka. Padėjėjas toks, taip, ne? Taip. Ir taip atsitiko, kad tą padėjėją tapau aš. Vienoj laidoje Agnė gamino kinietiški, buvo nauji metai ir ji gamino koldūnus. Tai žinot, rankos miltuotos, tų miltų prilimpa, nu, estetiškai atrodo. Ir tai Ilona Juciūtė sėdėdavo tokioj spinteliai po stalu. Kad nesimatytų? Kad nesimatytų, ten užminkytavo tą tešlą ir iškeldavo Agnį dubį. Ir tada jinai visa švari, graži, estetiškai atrodyti, suminkydavo tos koldiniukus ir būdavo pagamintas patiekalas. O jūs galvojate, aš tokių pareigų neturėjau, ką? Mama, bulvės nuskusk. Nu greičiau, nes man jau čia kažkas svyla. O dabar galėjai jau laisva, dabar nesimaišyk. Mama, morkas reikia dar. Nu ir vėl, žuvį, ne, žuvį sakau, nevalysiu. Mama. Nu ir ką darysi? Ir valysi. Bet Agnė gamino tobulai. Ką noriu pasakyti, iš tikrųjų,
pas ją visi patiekalai iš tų pačių paprasčiausių produktų, jie būdavo kaip pramoginis šokis lėkštėje. Kaip gražiai pasakėt. Kaip kažkoks nepakartojamas paveikslas. Aš net nežinau, net paprastą morką, ar avokadą, ar kažkokią petražolę, jinai taip sugebėdavo padėti iš pačių paprasčiausių dalykų. Ir jūs suprantate, kad lėkštėje, kai yra gražu, tai tada noris ir valgyti. Ir bet kokį maistą jinai visada ruošė su tokia meile, kad kai jį suvalgydavai, tai meilė pasilikdavo tavyje. Maistas ir meilė tiesiog yra gyvenimo prasmė. Nijolė, tai maistas yra vienas iš didžiausių malonumų, tiek man, tiek jum, taip suprantu. Tikrai taip, tikrai taip. Bet aš įsivaizduoju, kad gyvenant vienai, labai tingisi kartais gaminti, ar ne? Mėgstu gaminti, net jeigu esu ir viena. Ir mėgstu sriubas, o šiaip laiko, galima sakyti, ne per daugiausiai turiu, nes aš dar dirbu ir bibliotekoje, kaip aš sakau, aš dalinu knygas ir žinias. Tai iš tikrųjų mėgstu keliauti į tas šalis, kuriuose nebuvau, Malaizija, ten kokia nors Vabalis, va tokios ilgesnės, tokios rimtesnės. Tai ką tokio keiščiausio kelionėse esat ragavus? Ko gero, gyvatės? Esat ragavus. Tai aišku, kas link maisto, kai nuskrendi bet kokią šalį, tiesiog reikia rasti drąsos ir prisiversti. Nugi nenumirsi. Tikrai ne. Taip. Bet reikia paragauti, nes gyvenimas toks trumpas. Reikia gyventi šiandien. Reikia šiandien pasakyti, ką myli, ką gerbi, ką vertini, su kuo nori susitikti. Ir paragauti viską, kas yra valgoma. Nijolė, jūs esat nuostabi. Aš labai džiaugiuosi, kad šį šeštadienio rytą esu apdovanota kalbėtis čia su jumis.